Tiesą sakant, pirmiausia, išgirdau iš pažįstamo, kuris buvo pirmam seminare ir labai gerai atsiliepė ir atsintė man netgi e-mailus, sako, Rasta, davai, varyk. Ten žiūri gerai ir sako, ir dalyvaujam, viską iš komforto zonas išeinam, šnekam, pažįstam daug žmonių, sako, žiūri gera hebra, sako, varėm net po seminaro, ten, žodžiu, after parties ir panašiai. Sako, net susirado, net, kaip sakant, gauni ne tik naujų žinių, bet susirado žmonių, su kuriais dar dabar bendrauja. Tai kai tu gauni tokį feedbacką, galvoji, va, man, tai dabar ką veikiu, tai grįžau, dabar vat, praktika ir panašiai, sakė dalykai, tai neturiu dar tos veiklos čia, sugrįžus, reikia vėl kabintis į tą veiklą, nu, tai galvoju, reikia eiti. Tiesiog va, toks tai, kad pasakė, papasakot, tokia emocija būtent už žmogaus, galvoju, aš noriu tos pačios emocijos, aš einu čia. Ir nebuvo tiesiog tos abejonės. Aš žinojau, kad aš iš tikrųjų tai nusipirkau tai po kelių kartų įsijungimo, bet žinojau, kad pirksiu tiesiog. Tas jau buvo toks tikslas, kad aš tikrai dalyvausiu, ateisiu čia ir būsiu.